Tęsime laidą Nauja diena. Prancūzijos prezidentas Emanuelis Makronas jau pranešė, kad po triuškinančio atgimimo partijos pralaimėjimo paleidžia parlamentą. Kraštutinių dešiniųjų partijos progresuoja visur žemynę, sakė Emanuelis Makronas. Anot prezidento, su tokia padėtimi jis negali taikstytis. Pačioje Prancūzijoje nacionalinis susivienimas gavo apie trečdalį rinkėjų balsų, kai tuo tarpu atgimimo partija apie 15% balsų. Apie situaciją Prancūzijoje šiandien kalbėsime su Mykolo Romerio universiteto politologu Virgiu Valentinavičiu ir Rytų Europos studijų centro direktoriumi Linu Kojela, kuris pokalbyje dalyvaus nuotoliniu būdu. Labadiena. Na, tai pirmiausia ir pradėkime. Tai toks ir būtų mano pirmas klausimas. Tai kas iš tiesų nutiko Prancūzijoje? Na, ar jūsų nuomonė šalis nuosekliai krypo į vadinamą kraštutinę dešinę? Kaip manote? Na, čia, aišku, Marie Le Pen ir jos tėvo kūriniai Prancūzijoje visada buvo stiprus. Bet čia nereikia pamiršti dar ir to, kad yra Makrono problemos ir Makroną remiančio sąjūdžio problemos. Ir atitinkamai kraštutiniai dešinieji Prancūzijoje pasinaudojo tuo, kad Makronas turi rūpešių, turi problemų, jo populiarumas yra kritęs, jo partijos populiarumas yra kritęs ir atitinkamai toks rezultatas, kuris, nu, iš tikrųjų kelia nerimą. Faktiškai Prancūzija, nu, yra toksai pats aštriausias to judėjimo į kraštutinę dešinę, į radikalizmą, į tokį trumpizmą Europoje pavyzdys. Bet viena vertus, ne visur Europoje yra taip blogai, sakant, yra priešingų pavyzdžių ir bendras dešiniųjų rezultatas Europoje netoks jau ir baisus, šiek tiek pasididino, bet iš esmės Europarlamento sudėtis liko beveik ta pati. Na, bet čia, aišku, įdomus yra tas Makrono labai ryštingas žingsnis paskelbti iš ankstinius rinkimus. Na, jisai labai stipriai rizikuoja. Ir aš manau, jis irgi bando kažkokiu būdu išspręsti savo asmeninio populiarumo problemas. Jisai, matyt, šitą situaciją perskaitė kaip progą parodyti rinkėjams. Žiūrėkit, taip sakant, Hanibalas prie vartų, pavojus, respublikai pavojus demokratijai. Nu, panašiai kaip Bidenas perspėja apie Trumpą amerikiečius, kad vyksta kova dėl Amerikos sielos. Tai Makronas bando sudramatinti ir tokiu būdu, suaktyvuoti, prisikviesti savo šalininkus, kad jie susijimtų ir jau parlamento rinkimo, nacionalinės asamblėjos rinkimuose jau, taip sakant, pasirūpintų, jog šitas pavojus būtų sustabdytas, sumažintas ir panašiai. Tai yra Makrono, anglai sako, gamble, rizika, ir ar jinai pasiteisins, tai tik ponas Dievas žino, pats Makronas ne. Tai dabar kreipiuosi į jūs. Linai, kaip jūs vertinate Prancūzijos prezidento Emanuelio Makrono pastarąjį sprendimą sušaukti iš ankstinius rinkimus? Jis buvo be abejo kiek netikėtas. Akivaizdu, kad Makronas jaučia, kad artimiausiai... Tekniniai sklandumai tikriausiai. Taip, tai netrukus, ar girdite mane? Taip, aš jūs girdžiu. Tai pakartosiu savo klausimą, kaip jūs vertinate Prancūzijos prezidento Emanuelio Makrono sprendimą? Manau, kad jis šiek tiek netikėtas. Akivaizdu, kad Makronas jaučia, kad artimiausiai 3 metai prezidento poste galėtų būti labai nelengvi, jeigu juos diktuotų iš esmės tą politinę darbotvarkę, kurią bandytų primesti nacionalinis sambūris, net jeigu ir be abejo mes šiuo metu kalbame apie Europos parlamento rinkimus, bet bet kuriuo atveju tai silpnintų Makrono galimybės veikti ir vidaus politikoje Prancūzijoje. Juo labiau, kad jis iš esmės daugumos savo parlamente neturėjo ir iki šiol. Tai į šiuos rinkimus, kuriuos pats paskelbė, jis žengia ne iš labai komfortabilios pozicijos ir taip. Bet to, aš manau, labai svarbu pažymėti vieną skirtumą. Vis tik tai Europos parlamento rinkimai yra proporciniai rinkimai, tai yra jie veikia pagal sistemą,
kurioje surinkusi tam tikrą dalį balsų partija atitinkamai gauna ir vietų Europos parlamente. Tuo metu Prancūzijos parlamento rinkimai yra grįsti vienmandatėmis apygardomis, kuriuose galimybės, jog susivienijimas prieš nacionalinio sambūrio kandidatus bus pakankamai didelis iš kitų partijų, yra ir egzistuoja daug labiau negu proporcinėme balsavime. Tai matyt, Makronas tikisi, kad šios, na, galbūt net ir techninės subtilybės padės jam pasiekti geresnį rezultatą, negu kad buvo Europos parlamento rinkimuose. O ar jūs tikite, kad na, šis sprendimas prives prie geresnio rezultato? Matysime, aišku, rinkimai yra nenuspėjami ir akivaizdu, kad nacionalinio sambūrio rezultatas tam tikrą prasme perrašo Prancūzijos politinę istoriją. Taip, ši politinė jėga ir anksčiau Europos parlamento rinkimuose yra surinkusi daugiausiai balsų, bet tuo metu skirtumai nuo antroje, trečioje vietoje likusių politinių jėgų buvo minimalus. Dabargi kalbame apie partiją, kuri yra kraštutinėje dešinėje ir kuri aplenkia prezidento Makrono politinę jėgą ko ne dvigubai pagal surinktus balsus. Tad tai yra kažkoks naujas etapas Prancūzijos istorijoje, ar jis bus susijęs tik tai su Europos parlamentu, ar išsiplės į platesnį politinį spektrą ir apims ir nacionalinę Prancūzijos politiką, pirmiausiai parodys būtent artėjantys parlamento rinkimai, bet tuo pačiu mes ko gero žvalgysimės jau 2027-osius, kuomet Makronui baigsis antroji kadencija, jis aišku trečiosios siekti negalės ir Marine Le Pen tikrai jau dabar neslepia ambicijų parodyti, kad kraštutinės dešiniosios partijos gali ne tik Europos parlamento rinkimuose gerai pasirodyti, bet galbūt ir užimti labai svarbios Europos Sąjungos valstybės lyderio poziciją. Kaip žinia, Le Pen vadovavimo metu nacionalinis susivienimas buvo kaltintas, kad gauna finansavimą iš Rusijos, tačiau dabar partija atvirai pareiškė, neketinanti bendrauti su aiškiai prorusiška alternatyva Vokietijai. Tai gal tas pavojingas kraštutinių pajėgų, politinių jėgų susivienimas, apie kurį kalbėjo Makronas, bent jau Europos parlamentui negrėse. Kaip manote jūs, ponė? Na, čia buvo vienas epizodas, kai Marine Le Pen papiktino AFD pareiškimai, kad ne visi maždaug nacių nusikaltėliai buvo tokie jau dideli nusikaltėliai. Tai čia jau Prancūzijoje tokie teiginiai, aišku, yra nepriimtini, bet jeigu kalbėti apie ilgalaikę perspektyvą, jeigu AFD toliau stiprės, nors jinai santykinai stiprėja labai lietai, plus tie 3-4 procentai balsų per šituos Europarlamento rinkimus, ne, nėra jau taip daug, bet nacionaliniam susivienimui, nacionaliniam sambūriui Marine Le Pen, na, jam reikės sąjungininko Europoje ir ilgalaikėje perspektyvoje vis vien šitos jėgos bendradarbiaus, nes jos gyvenimas privers tai daryti. Taip sakant, natūralūs draugai yra Orbanas Vengrijoje, AFD Vokietijoje, koks nors nacionalinis susivienimas Lietuvoje ir panašios jėgos, jie turės vieni kitus palaikyti. Dar norėčiau grįžti prie Emanuelio Makrono sprendimo. Na, kaip žinia, viskas vyks labai greitai jau birželio 30-ąją. Kaip manote, Linai, ar toks sprendimas prives prie rezultato, ar jis nėra pernelyg skubotas? Istorija rodo, kad Prancūzijos prezidentams paskelbus pirmalaikius rinkimus ne visada rezultatai galiausiai šalies vadovo pradžiugindavo. Pastarį kartą tą turėjome praėjusio tūkstantmečio pabaigoje. Žakas Širakas paskelbė rinkimus, tikėdamasis padidinti savo turimą daugumą parlamente, bet galiausiai laimėjo jam konkuruojančios politinės jėgos. Tai pastarasis atvejis nebuvo pasiteisinęs, tad Makronas akivaizdu, kad rizikuoja, bet kaip ir minėta, rizikuoja skaičiuodamas, kad prancūzai Europos parlamente rinkimuose balsuoja šiek tiek kitaip negu nacionaliniuose rinkimuose, skaičiuodamas, kad, kaip ir jau minėjau, rinkimų sistema Europos parlamento rinkimuose yra palankesnė kraštutinėms jėgoms negu nacionalinio parlamento rinkimuose ir tikėdamas, jog visa tai galiausiai parodys rezultatą, kuris leis jam šiek tiek lengviau atsikvėpti. Juo labiau, kad ir tai yra tikrai svarbi aplinkybė, Makronas ir dabar vidaus politikoje turi labai didelių iššūkių, nes pastarąjį kartą vykę parlamento rinkimai neleido jo politinei jėgai išsaugoti anksčiau turėtos daugumos, vadinasi, bet kokį projektą patvirtinti parlamente, Makronui šiandien sekasi labai sunkiai. Tik Prancūzijos užsienio politikos, aš manau, kad šie procesai reikšmingai nekeis, bent jau trumpuoju laikotarpiu, nes užsienio politika yra tvirtai prezidento rankose, ten jisai turi daugiau manevro laisvės, tad neturėtume manyti, kad artimiausiu metu požiūris į Ukrainą, paramą jai galėtų dramatiškai keistis.
Pone Valentinavičiau, kreipiuosi į Jūs dabar. Apskritai Jūsų nuomonę, ką liudija nuo tokios ryškios permainos Prancūzijoje ir Vokietijoje, kur Solzo socialdemokratai patyrė panašų pralaimėjimą? Na, Vokietijoje aš sakyčiau, kad yra nelabai panašu. Galbūt panašiau Austrijoje, kur irgi kraštutiniai dešiniai Laisvės partija, buvusi Jorgo Haiderio partija, vėl išlipo į viršų. Vokietijoje vis dėlto nepamirškime, kad 30% gauna CDU ir socdemai, taip, tai yra triuškinantis pralaimėjimas, blogiausias per pastaruosius dešimtmečius, ir tai jiems skambutis, kad jų politika, žmonės yra tikrai nepatenkinti, bet AFD rezultatas neduoda pagrindo baimintis, jog AFD dalyvaus, sakysim, kitos vyriausybės sudarime. Sakant, tai šitas rezultatas tiesiog reiškia, kad kitais metais per parlamento rinkimus Vokietijos vyriausybė bus taip sisteminės dešiniosios partijos su koalicijos partneriai vyriausybė. Galbūt bus grįžta prie koalicijos su socdemais, bet tiesiog mes matome, kad CDU yra stipri pozicija, ir aš ten tokio, taip sakant, didelio neapibrėžtumo kaip Prancūzijoje tikrai nematau. Lenkijoje iš po neseniai parlamento rinkimų vėl piliečių platforma vėl pakartojo savo sėkmę, nedaug, bet vis dėlto vėl aplenkė Tvarką ir Teisingumą pono Kačinskio. Tai visur Europoje, jeigu viskas sudėjus, tai tas rezultatas Prancūzijoje ar Austrijoje netrodo tai baisiai, tuo labiau, kad pačioj Prancūzijoje, nepriklausomai nuo to, kaip baigsis, gali baigtis taip, kaip Kalinas priminė, kaip Žakui Širakui. Nu, tai bus vadinamas koabitacijom, kaip Prancūzijos prezidentas turės sugyventi su jam priešiška vyriausybė, bet Prancūzijos sistema yra tokia, kad visiena prezidento rankose pagrindinės vadžios yra jo rankose, tas postas yra labai stiprus, ir užsienio politikai, vėl aš nemanau, kad Makronas darys kažkokį nuolaidų, čia pritariu Linui, kad Makronas toliau tęs tą pagalbos Ukrainai, kartais labai ryštinga politika. Na, jau visai netrukus pasižiūrėsime, link kur nuves toks prezidento sprendimas. O dabar, na, kaip matyti, Europos parlamente aiškiai koalicijų reikės, na, nes vien žvelgiant į vietas, Europos liaudės partija ir liberalai, na, vargu, ar pajėgs dėl ko nors sėkmingai susitarti be socialdemokratų, o galbūt ir net žaliųjų paramos. Tai kaip manote, Linai, kaip viskas tęsis toliau? Labiausiai tikėtinas scenarijus, kad matysime tą patį vaizdą kaip ir pastaruosius 14 metų, tai yra centro dešinė, jūsų minėta liaudės partija, kartu su socialdemokratais ir liberalai sudarys daugumą, ta dauguma preliminariais skaičiavimais turės apie 400 mandatų parlamente, ir tai tikrai yra pakankamai didelis skaičius, kad būtų galima svarstyti apie politinį stabilumą, jo labiau aš sutikčiau su teiginiu, jog žalieji greičiausiai galbūt nebūtinai formaliai, bet bent jau daugeliu klausimų, tai tikrai galės bendradarbiauti. Ir pirmoji dilema, kuri šioms politinėms jėgoms kils, be abejo, bus Europos komisijos vadovo arba vadovės patvirtinimas. Ursula von der Leyen tikrai yra favoritė, tikėtina, kad ją Europos Sąjungos lyderiai nominuos, tam nereikės ir visų sutarimo, pakaks kvalifikuotas balsų daugumos. Ir jeigu lyderiai sutars, kad Ursula von der Leyen turėtų dirbti antrą kadenciją, tuomet jau Europos parlamente vyks balsavimas. Ir ten von der Leyen reikės absoliučios daugumos balsų. Ir būtent tuomet pamatysime, kiek tvirta yra dabartinė dauguma, kiek jai reikia balsų iš išorės, ar žaliųjų, ar kitų politinių jėgų, kurios gali galbūt išsireikalauti tam tikrų nuolaidų sau ir tokiu būdu palaikyti Ursula von der Leyen. Bet tai bus, na, pirmasis signalas. Aš manau, kad šiandien, vertindami skaičius, turėtume manyti, kad toks scenarijus, jog Ursula von der Leyen bus patvirtinta ir kad dauguma veiks, kiek tai yra įmanoma europiniu mastu stabiliai, tokia prielaida atrodo pakankamai tikinama. O ar jūs pats jie tikite, kad, na, bus perrinkta dabartinė vadovė?
Aš manau, kad jis šiandien jaučiasi geriau negu vakar, tvirčiau savo pozicijose, jos ir tai buvo pakankamai tvirtos, bet matydamas skaičius, jis tikrai gali ko gero skaičiuoti įvairius scenarius, kurie jai galėtų būti palankus. Aišku, yra viena svarbi aplinkybė. Europos parlamentas komisijos vadovą renka slaptų balsavimų. Praėjusį kartą matėme, kad Ursula von der Leyen vos 9 balsais viršijo minimalę ribą ir tai šiek tiek nustebino, nes turbūt buvo prognozuojama, kad jis surinks daugiau balsų. Tad ir dabar yra politinės intrigos galimybė išliekant, ypatingai parlamente. Nors, kaip ir minėjau, gal ir vadovai gali staiga netyčia persigalvoti, bet tokie scenarijai šiandien atrodo daug mažiau tikėtini, ypatingai vėlgi matant konkrečius skaičius ir tai, jog centro dešinėje Liaudės partija šiuose rinkimuose tikrai pasirodė solidžiai, ko gero šiek tiek geriau negu nuomonių apklausos prognozavo ir tai leidžia jiems turėti politinę iniciatyvą formuojant komisiją. Kaip žinia, dar po to lauks eurokomisarų paskirimai, Europos parlamento vadovo rinkimai ir reikės susitarti dėl daugybės labai atsakingų pareigų. Tai kaip manote, ar pavyks priimti taikiai sprendimus, ar viskas vyks sklandžiai? Nu, muštynių kaip Gruzijos parlamente, manau, kad tikrai nebus arba tikimybė labai maža, bet čia visi kiti paskirimai jie priklauso nuo Ursulos von der Leyen sėkmės. Jeigu jinai neišrenkama, tai tada prasideda stumdynės ir procesas gali užtrukti, kai bus ieškoma kito kandidato ir panašiai. Bet aš pritarčiau Linui, kad Ursulos šansai yra pakankamai geri ir manau, kad jinai su didesnė persvara laimės rinkimus šį kartą. Ir už tai kalba šie argumentai, kad jinai per pastaruosius metus labai sušvelnino žaliąją politiką ir atitinkamai atsižvelgė į kritiką. Jinai padarė didžiulį įdirbį užsienio politikoje, užėmė labai ryštingą poziciją dėl pagalbos Ukrainai. Ir manau, kad tai išaugino iki didelių aukštumų jos autoritetą ne tik Europoje, bet visame pasaulyje. Na ir taip, aš asmeniškai tikiu, kad jinai bus ir toliau komisijos pirmininkė. Na ir mūsų pokalbiui einant į pabaigą, dar norėčiau greitai užduoti klausimą, galbūt jums, Linai, adresuoju. Kaip manote apskritai, ar Europos parlamento rinkimų rezultatai paveiks paramos Ukrainai klausimą? Ukrainai buvo svarbu, kad šie rinkimai neišsiubuotų ES laivo, tai yra nesutirštintų kraštutinių jėgų spalvų, nerodytų tam tikro politinio chaoso dėl artimiausių pareigybių paskirimo. Ir kol kas manau, kad tie rezultatai leidžia teikti, kad to išsiubavimo šitie rinkimai tikrai nežadėjo ir rezultatai nerodo, kad ta linkme galėtų būti žengiama. Tai aš manau, kad yra palanki žinia Ukrainai. Dabar, aišku, svarbiausia bus, kas užims svarbiausias pozicijas. Kaip ir minėta, von der Leyen tikrai turi puikias galimybes vėl vadovauti komisijai, ji buvo tvirta Ukrainos remėja, daugybė iniciatyvų siūlė tam, kad ta parama būtų intensyvesnė, efektyvesnė ir greitesnė. Tai yra labai geras signalas. Na, dėja, mūsų pokalbio laikas baigėsi. Ačiū pašnekovams. Šiandien laidoje Nauja diena viskas. Susitiksime rytoj 13 val. Per Lietuvos ryto televiziją.